čia yra akmens amžiaus stovyklavietė. Šioje stovyklavietėje galite pamatyti akmens amžiaus ir ankstyvojo bronzos amžiaus rekonstrukcijas ir amatus, kurie būdavo vykdomi akmens amžiuje. Pradedant nuo titnago skaldimo, maisto gamyba, gintaro apdirbimas, lankų gamyba, augalų pinimas, tai būdavo pagrindinis žmogaus išgyvenimo skirtas amatas, kuris buvo kasdienybė akmens amžiaus žmogui. Pasakojom, bandom gyventi šio amatą. Čia yra vienas iš titnaginių durklų, kuris yra padarytas. Lygiai taip pat turiu ir strėlės angalių, kurie yra padaryti būtent naudojant tas archainės technologijas, apdirbant patį titnagą. Jie buvo prisitaikę lygiai taip pat, kaip ir jiems būtų sunku gyventi mūsų laikais dabar. Tai jie, kadangi gyveno nuo pat gimimo tokiam laikotarpį, jiems atrodė tai visiškai normalu ir įprasta. Iš mūsų perspektyvos žiūrint, tai buvo ganėtinai sunkus laikotarpis, nes turėdavai didžiąją dalį laiko skirti gamybai, maisto susiradimui ir tobulinimui inventorių ir savo įgūdžių. O šiuo atveju tai yra visai kas kita. Dabar mes tik tai darom iš mokslinės paskaitos ir edukacinės veiklos.